Šiandien piragų diena, šį sparčiai plintantį dieną graži tradicija tampa neatskiriama televizijos TV3 ir SEB banko labdaringos įsipildymo akcijos dalimi. Daugybės Lietuvos įmonių darbuotojai šiandien prikepė piragų, kuriuos ragaudami aukojo sergantiems ir globos namų vaikams. TV3 televizijos darbuotojų prieš 3 metus įgyvendinta idėja sulaukė milžiniško pasisekimo ir šiemet jau 10 švietimo bei ugdymo valstybinių įstaigų ir verslo įmonių rengia piragų dieną. Viskas, ką reikia padaryti, kad lapkričio 6 jūsų darbovietėje taptų ypatinga, tai atsinešti savo mylimiausią piragą ar kitą gardėsį, jį parduoti už suderėtą kainą kolegoms ir surinktas lėšas už piragus pervesti įsipildymo akcijai. Būtent taip darbo dieną šiandien pradėjo ir įsipildymo akciją rengiančio SEB banko darbuotojai. SEB banke šiandieną iš tikrųjų yra piragų diena visoje Lietuvoje ir labai norėtųsi tikėti, kad ir kitos įmonės palaiko šią idėją ir galbūt šiandieną arba galbūt bet kurią kitą dieną iki išsipildymo akcijos pabaigos surengs vienokį ir kitokį renginį savo darbuotojams, kurio pagalba galėtume surinkti daugiau lėšų išsipildymo akcijai ir padėti vaikams. Prieš šiemetinės jubiliejinės 10-osios išsipildymo akcijos jungiasi vis daugiau įmonių. Į TV3 televiziją plūsta socialiai atsakingų įmonių iš visos Lietuvos laiškais su nuotraukomis, kaip jos švenčia piragų dieną ir tai prisideda prie šių metės įsipildymo akcijos. Įmonių atstovai pasakoja labai susidomėję šią TV3 televizijos iniciatyvą ir įsipildymo akcijos įkvėpti surengia piragų dieną. Darbuotojai labai palaiko šią mintį ir tikisi, kad tai taps dar viena gražia visų tradicija. Šeimos ir švenčių televizijoje TV3 piragų diena jau tapo saldžia aukojimo tradicija. Lapkričio 6 dieną prie kolegų keptais piragais nukloto stalo renkamasi jau 3 metus iš eilės. TV3 televizija įmonės kviečia organizuoti piragų dieną ir kitų joms patogių laikų. Penktadienį startavo 10-oji jubiliejinė išsipildymo akcija. Tačiau mes visus tuos metus siekiame, kad kuo daugiau žmonių prisijungtų, kad išsipildymo akcija persikeltų ir į biurą, ir į namus. Todėl šiemet mes nusprendėme visas Lietuvos įmonės ir mokyklas, ligoninės ir kitas įstaigas pakviesti prisijungti prie šios akcijos ir dalyvauti. Ir tokiu būdu susivienyti ir padėti tiems, kuriems labiausiai tos pagalbos reikia. Šiuo metu įsipildymo akcijos tikslai, kuriems bus skiriamos surinktos lėšos, tai sunkių ligoniukų gydimas ir globos namuose augančių vaikučių sveikatinimas, lavinimas ir jų buities gerinimas. TV3 televizijos interneto svetainėje yra specialus dinaminis skidelis, kuriame nuolat atnaujinama informacija apie akcijai suaukotas lėšas. Aukoti įsipildymo akcijai galima ir tradiciniais būdais, skambinant ir rašant SMS. Taip pat internete. Visi ryšio operatoriai, taip pat ir bankai yra atsisakę administravimo mokesčio, tad kiekvienas geros valios žmogus ar įmonės paukotas litas ir centas nukeliaus į akcijos fondą. TV3 televizija dėkoja geros valios žmonėms, aktyviai prisidedantiems prie įsipildymo akcijos.